Pamokos tema – tiesinės lygtys su dviem nežinomaisiais. Šiandien nagrinėsime tiesinės lygtys su dviem nežinomaisiais. Panagrinėkime pavyzdį. Laurai vaisių pyragui reikia 2 kg vaisių. Nuėjusi į parduotuvę, ji galėjo pasirinkti iš kriaušių arba obolių. Laura nusprendė pirkti ir kriaušių, ir obolių. Kiek kilogramų kiekvieno iš vaisių paimti? Laura gali nusprendė.